ne? 3000. Bet kaip blemba čia su lietuvišku. Baig. Geltonių. Gal man reikia šviesesnių, va tokių. Va, už šitus paim paragaus. Ką, einam į pavėsį? Tik bananai. Tai gerai. Ar ten toliau yra? Kažkas krevetės kepa jauti. Tai ką? Rodžiu. Motorolerių. Ką sako? Kur eini, klausimas? Gerai, nematysėsim nuo priekų. Ai, pakalbėsiu. Jau aš visai nesu. O, kirpykla. Jie yra akademija, prašau. Jūs, tai kam jam jos pardavinėti? Vietinė pas mus.